Iš karto informuoju, kad iš pradžio premjero pasisakymas, o po to tradiciškai seks jūsų klausimai. Prašom, premjerė. Labadiena, tai po vyriausybės posėdžio ir pasitarimo keletas svarbių žinių. Šiandien buvo priimtas, matyt, svarbiausias sprendimas, kad Lietuvos Respublikos teritorijoje bus tęsiamas karantinas iki šių metų balandžio 27 dienos 24 valandos. Taip pat priimtas sprendimas dėl karantino sąlygų. Turėsime šitą išskirtinį savaitgalį nuo šių metų balandžio 10 dienos 20 valandos iki balandžio 13 dienos 20 valandos. Yra draudžiama išvykti iš esmės savo gyvenamosios vietos savivaldybės teritorijos. Policija vykdys kontrolę neišvykstančių, bet atvykstančių asmenų į miestus ir miestelius. Visi gyventojai, kurie išvažinės iš miestų, galės tą netrukdomai daryti, tačiau reikėtų pagalvoti, kur tas kelias nuves, nes atvykus į konkretų miestą arba miestelį, savivaldybės centrą, tiesiog galite būti neįleisti, išskyrus tuos atvejus, kada aiškiai numatytos išimtys, tai yra susijęs vykimas namo į registruotą gyvenamą vietą, kada vykstama į savivaldybę, kurioje turima nekilnojamo turto, arba kada vykstama darbo reikalais ir esant ypatingom sąlygom, tai yra mirtis artimo žmogaus arba būtinos medicininės pagalbos suteikimas. Tikrai mes neribojame išvažiavimo į savo sodybas, galbūt kažkokias tai turimus poilsio vietas, tą galima padaryti, turint nuosavybės teisę, į parkus išvažiuoti, prie ežero, laikantis tų režimo sąlygų, kurios yra numatytos, tiek dėl apsaugos, tiek dėl socialinio atstumo tarp žmonių ir visa kita. Tačiau yra primygtinis prašymas ir reikalavimas nevykti be būtino reikalingumo, bet tų išimčių numatytų į kitas savivaldybės, į kitų savivaldybių miestus ir miestelius. Policija tikrai 100% nevykdys kontrolės, tai ir neįmanoma. Tai bus daroma pasirinktinais būdais, tiek fiziškai organizuojant taip vadinamus kontrolės postus prie įvažiavimų į miestus ir miestelius. Taip pat naudos techninės priemonės, policija turi pakankamai įrangos, skaitmeninės įrangos, skanuoti tiek valstybinius numerius, tiek stebėti per vaizdo kameras, kurios išdėstytos yra miestuose ir užmiesčio keliuose. Na, buvo matyti kai kurie nuogąstavimai iš savivaldybių, galbūt merų, administracijų direktorių, tai noriu tik priminti jiems, kad policija nėra pavaldi savivaldai, čia reikėtų nesijaudinti, tai kas nori ilsėtis, galės šitą savaitgalį pailsėti, kas nori padėti policijai, tai policijos komisariatų vadovai kreipsis, kad būtų apribotas įvažiavimas į miestus tais atvejais, kada jie nėra būtini, kaip minėjau, tai būtų pastatyti kelio ženklai, kurie draustų įvažiavimo kelius, jeigu jų yra 14 arba keli į miestą ar teritoriją, bet čia yra savivaldybių geranoriškas indėlis, jeigu jie to nedarys, policija su pagalbininkais įsivers patys, prašome tik tai vieno netrukdyti šitam darbui, o geranoriškai padėti. Na, galbūt taip pat sprendimas susijęs su tuo apribojimu, kurį aš dabar paminėjau, labai svarbus yra, nes turime tikrai geras tendencijas, kalbant apie epidemijos valdymą, turime plokštę naujų atvejų kreivę, netgi mažėjančią kreivę ir turim kritinę situaciją. Jeigu šitas dienas iki Velykų pabaigos, iš esmės tai beveik savaitę laikysimės to režimo, kuris yra nustatytas, tai yra vengsime nereikalingų išvykų, kelionių, socialinių kontaktų ir turėsime tą pačią statistinę kreivę, galėsime kalbėti ir nekalbėti, bet priimti sprendimus dėl mūsų gyvenimo pokyčių po Velykų, tai pirmiausia dėl smulkaus vidutinio verslo atpalaidavimo ir tam tikro didesnio socialinio kontakto įsitraukimo į mūsų gyvenimą. Jeigu mes šito egzamino neišlaikysime, nebūsim susitelkę ir susikaupę, tai gali būti taip, kad turėsime tęsti ne tik tai karantino režimą, bet ir dar labiau griežtinti jo sąlygas, ko tikrai nesinorėtų niekam palinkėti. Tikrai galiu didžiuotis daugumą šalies gyventojų, kurie atsakingai elgiasi, vykdo ir rekomendacijas, ir nurodymus. Na, tik tai galiu padėkoti visiems jums, kad jūs tokiu būdu saugote ne tik save, bet ir visą visuomenę, visą Lietuvą, savo artimuosius, savo tėvus, senelius. O tiems žmonėms, kurie to nesupranta,
Na, dėl to tokios priemonės yra numatytos. Aš noriu pabrėžti, kad Seimas pritarė ir prezidentas pasirašė dėl didesnių administracinių sankcijų už pažeidimus ir policija dėl piktybinių reikalavimų nevykdymo arba piktybiškai nesilaikančių reikalavimų griežtai taikys, tikiuosi, kad taip padarys tas sąlygas. Na ir dar kartą noriu kreiptis į tuos žmonės, kurie turi saviizoliacijos, taip vadinamą režimą, karantinų režimą ir turi išbūti tas 14 dienų arba tol, kol pasveiks ypatingam režime. Duomenys policija yra ir kitoms institucijoms prieinami, taip pat bus sustiprinta kontrolė visom įmanomam techniniam priemonėm, kuriomis disponuoja mūsų valstybės. Tikrai šitos Velykos yra kitokios, tenka tik apgailestauti, mes esame įpratę, tai mūsų tauta įpratius, šiuo laikotarpiu vykti į bažnyčią, vykti pas artimuosius, aplankyti savo artimiausius, mylimiausius žmonės, bet pagalvokime šį kartą apie juos būdami namuose ir dėl jų ateities, dėl savo ateities, padarykime, kad šitos Velykos būtų kitokios ir parodykime ypatingą susitelkimą ir atsakomybę, o tuomet mes galėsime kalbėti apie tam tikrą galbūt dalinę pergalę ir režimo pakeitimą. Na, dar kas, ką reikėtų akcentuoti, kad šiandien priimtas sprendimas dėl asmens apsaugos priemonių dėvėjimo, kaukių, respiratorių ir panašių daiktų dangiančių veidą privalomo dėvėjimo viešose vietose. Vėlgi, supraskime, tai neabsoliučiai. Jeigu jūs einate, esate miške, vienas, tai yra vienas režimas, bet artėjant žmogui, artėjant galimam kontaktui, tikrai tas priemonės reikia dėvėti. Tikiuosi, pareigūnai, užtikrindami režimą, bus ypatingai mandagus, principingi, nepuls kiekvieno, kaip minėjo, bausi, tai nėra absoliučiai joks tikslas arba reikalavimas. Tiesiog vertinti kiekvieną žmogų, kiekvieną situaciją individualiai, protingai, atsakingai ir tik tai išimtinais atvejais naudoti tas priemonės, kurias suteikia įstatymas. Toliau išlieka draudimas užsieniečiams atvykti į Lietuvą visų rūšių transporto priemonėmis. Neatsidarė jokių papildomų naujų pralaidos sienos punktų ir kol kas mes priversti nuo to susilaikyti. Šiek tiek atsipalaiduoja prekybas tokiamis specifinėmis prekėmis, kaip augalai skirti sodinimui, trašos, trašų prekyba, lauko sąlygose, specializuotose įstaigose. Na, yra numatyta išimtis su Sato valstybės sienos apsaugos tarnybos vado leidimu įleisti tiek piliečius, tiek užsieniečius į Lietuvos Respubliką, esant nenumatytoms aplinkybėms, tokių aplinkybių turėjome, tokius sprendimus priiminėjome. Taip pat vyriausybė priiminėja sprendimus individualiai. Šiandien taip pat buvo suteikti keli leidimai, esant būtinumui, tiek susijusius su asmens sveikata, tiek su mūsų strateginių įmonių veikla, kad būtų galima įsileisti užsieniečius su vėlgi karantino režimo užtikrinimu į Lietuvos Respublikos teritoriją. Na ir, ko gero, tai būtų pagrindiniai dalykai. Na, aš dar tikrai turėsiu pabaigoj paminėti vieną esminį dalyką, ką norėčiau akcentuoti, tai šiandien buvo priimtas vyriausybės simbolinis, labai simbolinis sprendimas, bet manau labai svarbus, suteikti humanitarinę pagalbą Italijai ir Ispanijai, dviems mūsų valstybėms, Europos Sąjungos valstybėms, kurios šiandien patiria didžiulį iššūkį kovojant su pandemija, su viruso, prarandamos yra gyvybės, daug sergančių žmonių, tai nuo visos širdies, aš tikiuosi, kad tai yra ne vyriausybės, o Lietuvos žmonių indėlis, nuo visos Lietuvos žmonių mes teikiame tas priemonės, kurios yra pagamintos Lietuvoje, kaip minėjau, tai yra ne ypatingas kiekis, simbolinis kiekis, bet tikrai reiškime solidarumą su Italijos, Ispanijos ir vyriausybėmis ir svarbiausia su žmonėmis. Norime tik tai palinkėti, kad tas pandemijos suvaldymas šiuose šalyse būtų kuo sėkmingesnis ir būtų kuo mažesni praradimai. Tai tiek būtų mano informacijos apie vyriausybės posėdį. Dėkui, premjerė. Kągi, perėsime prie žurnalistų klausimų ir pradėkim nuo Astos Dudurytės, LNK žinios. Prašau. Labadiena. Norėjau, kad būtų aiškiau paaiškinta, kaip vyks tas įvažiavimo, nežinau, saugojimas, blokavimas, ar tai bus policijos pareigūnai 24 valandas stovės, ar bus sustatomi kažkokie užtvarai, ar, nežinau, ženklai, kaip atrodys tie įvažiavimai į miestus ir miestelius. Ačiū. Labai skirtingai atrodys policijos generalinis komisaras, po manęs pristatys detaliau. Atrodys įvairiai, priklausoma nuo to, kaip nuspręs policija ir kaip bendradarbiaus su savivaldybėmis. Tai daugumoje tai bus fiziniai postai kartu policijos pagrindė
su reikalinga pagalba karo policija ir šauliais, jeigu to reikės. Tai bus kelio ženklai draudžiantys įvažiavimą, gali būti ir fiziškas užtvėrimas, jeigu savivaldybės administracija nuspręstų tokiu būdu suteikti pagalbą ir keletą įvažiavimo į miestą arba miestelį kelių nebūtinų uždaryti tam laikinam laikotarpiui. Plus, kaip minėjau, bus naudojamas ir mobilios patikros, ir techninės priemonės, kurios tikrai šiandien plačiai naudojamas policijos veikloje. Taip, bus pasitikėjimo žmonėmis, nes daugelį tų faktų arba tų aplinkybių, kurie pateik žmonės, jie pateik žodžiu policijos pareigūnui, policijos pareigūnas vertins asmeniškai priežastis įvairias, bet tik tai noriu paminėti, kad tie, kurie bandys apgauti policijos pareigūną, tai, kaip sako, melo kojos trumpos, yra visos techninės galimybės ir kitokios galimybės po to išaiškėjus ar vienokia ar kitokia forma tam melui pritaikyti sankcijos, kurios numatytos yra įstatymus ir čia pasigailėjimo nebus. Taigi būkime atviri, bendraukime su pareigūnais, pareigūnai dar kartą pabrėžiu, tikiuosi, kad bus ypatingai mandagus, geranoriški ir ras sprendimus kiekvieno individualiu atveju, jeigu tokie sprendimai bus reikalingi. Taip, toliau Simona Voveriūnaitė, Delfi, prašau. Sveiki, norėjau paklausti dėl apsaugos priemonių, dėl kaukių nešiojimo, kaip suprantu, nuo balandžio 10 dienos šitas dėvėjimas yra privalomas, ar kas nors prižiūrės tai, ar galima kažkokia atsakomybė, jeigu ta kauka nuo balandžio 10 ant žmogus veido nebus viešoje vietoje. Dėkui. Taip, prižiūrės tiek policijos pareigūnai, tiek ir kitos tarnybos, savivaldybių viešos tvarkos padaliniai ir panašios struktūros. Taip, teoriškai ir praktiškai tokios sankcijos galima būti naudoti. Tikrai mes nenorime bausti, bet norime atsakomybės ir kad žmonės tiesiog įprastų. Ypatingai mes kalbame apie dar veikiančias ir galbūt ateityje atsidarančias papildomas prekybos vietas, paslaugas tam tikras, kad susiformuotų tas įgūdis, kad reikia šiuo atveju tikrai saugotis šitų kaukių, medicininių kaukių pasiūla jau atsiranda šalyje ir mes palikom dar porą dienų, kad būtų galima įsigyti, bet vėlgi lygiai taip pat kalbame apie tai, kad padidintos rizikos žmonės, apie kuriuos mes nekartą minėjome, mūsų mėly seniorai, žmonės turintys lėtinių kitų šalutinių ligų, net ir su kaukėmis vis tiek nebeišeitų, jeigu nėra būtinybės į miestą, nedalyvautų niekur, tiesiog būtų namuose, liktų namuose, tai būtų geriausias jų indėlis į mūsų sėkmingą pandemijos suvaldymą. Jeigu žmonėms bus padaryta pastaba arba atkreiptas dėmesys ir jie vis tiek piktybiškai nedėvės, pareigūnai turi tokią teisę sankciją pritaikyti, bet aš tikrai nenoriu net apie tai kalbėti. Manau, kad sąmoningumas, prevencija ir įspėjimai šiuo atveju bus veiksmingiausia priemonė. Dabar Ignas Jačiauskas, BNS. Sveiki, premjerė. Tai būtų du klausimai. Vienas būtų, galbūt gali dar detalizuoti, kas konkrečiai yra švelninama karantino sąlygose, bet to, jog leistate prekybą sėklomis, trašomis. Ir ar tai reiškia, pavyzdžiui, kad prekyba galėtų vykdyti ir kai kurie didieji prekybos centrai, kaip Senukai, Ermitažas yra. Ar bus kažkokių papildomų palengvinimų, ar tai yra kol kas galutiniai sprendimai artimiausiam dviem savaitėm? Na, gali kilti klausimų, kodėl tiek mažai yra tų sušvelninimų, atlaisvinimų, kada, pavyzdžiui, buvo kalbėta net ir apie lauko kavinių galimybės joms dirbti, tai kodėl yra mažiau tų sušvelninimų negu tikėtasi ir, na, kada, pavyzdžiui, dėl lauko kavinių galėtų būti sprendimai? Aš noriu pasakyti, kad nes kalbam šiandien apie sąlygų galbūt pakeitimą ar sugriežtinimą. Kalbant apie sąlygų atpalaidavimą, aš minėjau, mes turime tas 4-5 dienas, kurios bus esminės. Ir taip numatyta galbūt keli sektoriai, kuriems galėtume po Velykų iš karto atpalaiduoti tam tikrą režimą. Tai būtų prekybos sektorius. Nekalbant apie didžiosius centrus, kurie kaip yra, kaip pavyzdys, Akropolis, Panorama ir panašaus pobūdžio paviljonai arba centrai, pramogų centrai, kuriuose sutraukia daugelį žmonių, tai būtų sąlygos kitokios. Apie tą sąlygas dar šią savaitę paskelbsime, aš jau šiek tiek minėjau, atskiri patekimai į prekybos vietas, pirkėjų skaičius ribojimas. Tiek pirkėjų, tiek pardavėjų dėvėjimas būtinų apsaugos priemonių, tiek pirkėjų, tiek pardavėjų eliminavimas tie, kurie yra rizikos zonoje, temperatūros režimo matavimas ir panašus dalykai.
tai tos sąlygos bus nustatytos ir paskelbtos dar iki Velykų. Lygiai tas pats liečia ir paslaugų sektorių, tai mes pirmiausiai kalbame apie galbūt kirpiklas, apie smulkų verslą, raktų gamybą, valyklos ir panašios priemonės. Na, tiesiog neišvardinant, bet atskirius sektorius mes tikrai kalbame, kad galėtume atpalaiduoti, jeigu viskas sėkmingai bus. O nekalbėjomės niekada apie lauko kavines, tikrai kalbant apie restoranų, kavinių verslą, na, dėja kol kas tokio palengvinimo mes nenumatome, o tai galėtų būti vėliau ir jeigu mes pradėsime atpalaiduoti režimą kitą savaitę po Velykų, tada paskelbsim preliminarias datas, kaip sektoriai galėtų įsijungti į mūsų gyvenimą ir kaip mes galėtume įsijungti. Tai, sakykime, bus preliminarios datos, kada galėtų pradėti veikti, na, kažkokie tai sporto renginiai, sporto klubai, kada galėtų kultūros renginiai pradėti veikti, kada galėtų atsirasti galimybė galbūt ir mokymo įstaigoms pradėti funkcionuoti, galbūt vėlgi pagal atskiras klases, bet tai yra jau vėlesnis etapas. Taip, mes, kaip minėjau, kalbame apie sušvelninimą, bet šitos dienos nutarime dar to tikrai nėra padaryta ir bus padaryta, jeigu bus sėkmingas savaitgalis, tai iš karto pirmas dienas po Velykų. Premjerė, perklaus noriu, tai kada būtų tie varžtai jau, na, tos preliminarios datos, kada jie galėtų būti atleisti jūsų minimais atvejais? Tai mes kalbėtume apie balandžio 14-15 dieną. Pradžią. Dėkoju, Ignai. Toliau LRT Žygintas Abromaitis, prašau. Labai diena, premjerė. Tęsiant turbūt Igno klausimų seriją dėl pagalbos verslams ir šiek tiek atlaisvinamų varžtų, tai norėjau pasiteirauti dėl būtent trašų ir tų vat įmonių, kurios prekiauja tų prekybos vietų lauke. Tai reiškia, kad jos jau nuo šios dienos gali pradėti, ar visgi po Velykų? Ne, tai mes kažką kalbėjau, tai įsigaliojus nutarimui, tie stacionarūs paviljonai, vadinamos lauko prekybos vietos, prie prekybos centrų, prie parduotuvių, laikantis vėlgi numatytų apsaugos sąlygų, galės būti pradėti veikti iki Velykų. Taip, Paulina Levickytė, Elta, prašau. Sveiki, premjerė. Klaipėdos jūrų uostas išsirinko naują direktorių, tai Algį Lataką, kuris su valstiečiais dalyvavo savivaldos rinkimuose. Kaip jūs vertinate jo kandidatūrą? Ir antras klausimas taip pat susijęs su personalijomis, tai vakarykštis Seimo sprendimas dėl valstybės kontrolieriaus Arūno Dulkio. Jūsų nuomonėje jis turėjo būti skiriamas antrai kadencijai. Ačiū. Tai dėl pirmos žinios tie sužinojo tiesiog šiandien iš jūsų, iš medijų. Tikrai nesu matyti susidūrę su tuo žmogumi, negalėčiau vertinti jo nei kompetencijos, nei galimybių. Kiek paskaičiau šiandien spaudoje, interneto portaluose, tai žinau, kad jisai dalyvavo ir rinkimuose. Ir kiek žinau, yra turintis ilgametę patirtį dirbant apie uostą, bet tikrai daugiau detalių negaliu pasakyti. Tai buvo man irgi naujiena, bet tiesiog dabar ne tas laikas, ne tas prioritetas, kad būtų galima buvę skirti ypatingą dėmesį vieną ar kitokiai valstybės įmonės vadovo pozicijai. Ir į antrą klausimą, tai reikia suprasti vieną dalyką, yra prezidento diskrecija. Pareigūnas baigė kadenciją, tam kadencijos yra sugalvotos, ne šiaip savo, kad automatiškai būtų tęsiamos, ir tai yra pasirinkimo teisė. Aš palaikiau prezidento teikimą, Seimo balsų neužteko, matyt, ta procedūra bus tęsiama, kadangi pasibaigė kadencija ir prezidentas teikė Seimui kitą kandidatūrą, apie kurią irgi detaliau nieko negalėčiau pasakyti, nes atlikus pateikimo procedūrą, matyt, bus galima kalbėtis tiek frakcijose, tiek parlamente, tiek čia su kandidatu į valstybės kontrolės poziciją. Taip, Roberta Tracevičiūtė, 15 min. Prašau. Labadiena, ponia premjerė. Aš turėčiau taip pat du trumpus klausimus. Pirmiausia, norėčiau pasiteirauti, kaip vertintumėte tai, kad šalyje daugėja koronavirusų užsikrėtusių medikų ir panašu, kad tas užkretas ligos plinta iš ligoninės į ligoninę. Kai kurie teisininkai sako, kad medikai laisvai galėtų ir galės paduoti mūsų valstybę į teismą dėl to, kad darbe jiems nebuvo užtikrintos, kaip sakant, tinkamos ir saugios darbo sąlygos. O antrasis būtų klausimas apie karantino galimą termino pratesimą dar po balandžio 27-osios. Kai kurie gydytojai, mokslininkai svarsto, kad pikas susirgimų Lietuvoje, galime piką pasiekti dar po 2 savaičių. Tai ar svarstomas, toksai, kiek dar
esant negerėjančiai situacijai, tas karantinas šalyje galėtų būti tęsiamas. Ačiū. Na, nuo antro pradėsiu, kadangi situacija gerėja, tai kol kas mes nesvarstome, o bet kokiu atveju dėl karantino pratesimo arba dalinio pratesimo, nes galimi variantai ir ribotas karantinas, mes vadovausimės tais ekspertais, kurie dirba su vyriausybe, jų nuomonę ir tikrai vadovausimės ir ekspertiniai išvado matematiniais modeliais ir prognozėmis, kurie pasakys, kokia yra situacija ir ką mes galime prognozuoti, tai tuo ir vadovausimės be jokios abejonės, tai nebus politiniai sprendimai tęsti ir netęsti karantino, tik tai specialistų, ekspertų, kurie dirba kartu, jų nuomonė bus svarbiausia. Kalbant apie medikai, kurie užsikrėtė. Medikus, tai taip, dėja, ką mes matome ne tik Lietuvoje ir protrūkį, situacijos nesuvaldymą. Ir dėja, ne visos ligoninės vienodai buvo pasiruošę ir yra pasiruošę. Mes matome skirtingas situacijas. O žmonės, jeigu manys, kad darbdavys nesudarė sąlygų, neužtikrino jo saugos reikalavimų, tai be abejo tokie galimybės yra su darbdaviu teistis, bet turėtume vertinti kiekvieną situaciją individualiai, kokios priežastys lėmė, kad tas protrūkis arba ta situacija nebuvo suvaldyta, jinai buvo paplitimas tarp gydymo įstaigų, gydytojų ir personalo darbuotojų. Deja, tenka tik apgailestauti, nes kiekvienas medikas šiandien mums yra labai svarbus šitoje kovoje su pandemijos pasekmėmis. Taip, Andrius Sytas iš Reuters, prašom. Labai diena, premjera. Aš turiu du klausimus. Tai pirmas būtų, kodėl buvo pasirinkta pasitelkti pareigūnus tam, kad užtikrinti sugriežtintų priemonių laikymąsi šį savaitgalį. Kodėl nebuvo tiesiog kreiptasi žmonės ir prašytojų sąmoningumo nekeliauti, kodėl norima tai užtikrinti dar pareigūnais ir su priemonėmis. Ir antras klausimas, kiek susijęs būtų, jūsų Facebook įraše pirmadienį buvo rašoma, kad bus pasitelkime taip pat kariai ir šiauliai. Kodėl yra nuspręsta taikos metu pasitelkti kariuomenę? Kokia bus jos rolė visų nuomenė šį savaitgalį? Na, keisti klausimai, bet pabandysiu juos atsakyti. Tai yra pirmiausia dėl kreipimųsi. Tai jau ne kartą, ne du ir šiandien buvo pakartota, kad reikia būti atsakingiamis ir sąmoningiamis ir laikytis šito režimo. Tai jeigu jūs taip elgsitės, tai jūs nei policininko, nei kariškio nepamatysite tiesiog. Arba su juo nesusidursite. Labai elementarus dalykas, laikykimės nurodymų, įsakymų ir rekomendacijų ir nereikės turėti jokio noro su pareigūnais. Jeigu yra kitaip, pareigūnų yra tikslas pirmiausiai prevencija, įspėjimas dėl tiems žmonėms, kurie pažeidžia įstatymų arba nustatyto režimo reikalavimus ir tik kraštutiniais atvejais taikyti įstatymais numatytas sankcijas. Kalbant apie kariškių ir šaulių pabrėžių, ne šiaulių, bet šaulių sąjungos pasitelkimą, manyčiau, kad tai yra esminis dalykas ir atitinka visus mūsų įstatymų reikalavimus, kada taikos metu kariškiai, kariniai daliniai gali būti pasitelkti, jie pasitelkimi griežtai pagal įstatymą, papildomai, jeigu reikalinga pagalba, viešąją tvarką ir visuomenės rimtį užtikrinančioms institucijoms. Taip, Simona Kvederytė, M1 žinios. Labą dieną. Du klausimai. Vienas klausimas susijęs su ta kontrolė savaitgaliai. Ar iš esmės, kaip bus elgiamasi su tai žmonėmis, kurie važiuos į kitus miestus, kuriuose neturi nei nekilnojamojo turto, nei deklaruotos gyvenamosios vietos, bet sakys, kad faktiškai ten gyvena, pavyzdžiui, nuomojasi. Ir ar žmonės čia turės turėti kažkokius tai dokumentus, ar tiesiog bus pasitikima žodžiu žmonių. Ir antra klausimo pusė yra susijusi su baudomis. Ar pareigūnai baus tik tais tuos žmonės, kurie ten, tarkim, bus vėliau užfiksuoti meluojantys, ar, nežinau, galiausiai užfiksuos radarai, juos vaizdo stebėjimo kameros, kad jie kažkur tai migruoja? Tai galbūt nuo antro klausimo būtų paprasčiau. Dar kartą pabrėžiu, tai yra kraštutiniai priemonė ir pareigūnai taikys dėl jas tik tai tikrai piktybiškų reikalavimų nevykdančių arba, kaip pasakėte, akivaizdžiai meluojančių žmonių atžvilgių, kalbant apie išvykas į kitus miestelius, kas laukia, tai tiesiog laukia paprastas dalykas. Jūs galite pravažiuoti 100, 200, 300 km, atvažiuoti į kito miesto, į kurį norite patekti ir teks grįžti atgal. Tai galbūt neverta turėti net ir finansinių tokių nuostolių, deginti kūrą, benziną, dizelinį kūrą ir po to grįžti atgal. Kalbame apie asmenis, kurie turi registruotą nekilnojamą turtą,
tai jų patekimas, apie nuomą nekalbama ir apie gyvenamą vietą. Jeigu tiesiog žmogus pasakys iš tikrųjų, kad jis ten gyvena, nuomojasi, tai yra jo gyvenamoji vieta, pareigūnai be abejo žmonėmis patikės, bet aš kreipiuosi į Lietuvos gyventojus, kurie yra labai pilietiški ir šito situacijoje labai sutelkti. Mes matome žmonės, kurie tikrai atsakingai laikosi karantino režimų ir pamatė įtartiną automobilį kažkur tai šalia, nebūdingą asmenį, kuris neturėtų čia būti, tiesiog reikėtų informuoti policiją, o po to jau paaiškės, ar žmonės sakė tiesą ar netiesą. Tai aš tikrai siūlau nejuokauti, neapgaudinėti pareigūnų, turėkim pasitikėjimą vienas kitais. Ir dar kartą pabrėžiu, be būtino reikalingumo tikrai tas kelias dienas galima iškęsti, nevažiuoti, kad po to galėtume sėkmingai važinėti po visą Lietuvą netrukdomai ir lankyti ne kapų žmonių, bet savo artimuosius, draugus ir pažįstamus. Ir matau, yra du paskutiniai klausimai iš abiejų naujienų agentūrų, tai gal pradėsim nuo Eltos ir Paulinos Levickytės, prašau. Premjerė, Seime vakar vėl nepavyko priimti baudžiamojo kodekso pataisų, kuriomis būtų sugriežtintos bausmės už saviizoliacijos pažeidimus. Opozicija nesiregistravo balsavimą, bet įstatymo priėmimui reikalingo kvorumo nebuvo. Taigi, premjerė, kaip elgsitės toliau ateityje? Ar įsiklausysite į opozicijos argumentus? Ačiū. Nematot, argumentai turėtų būti išreiškimi netokiu būdu, tiesiog paimant, ištraukiant korteles ir imituojant, kad tu nedalyvauji posėdyje. Aš manau, kad argumentai sakyti įstatymų teikėjo teisingo ministerijos yra pakankamai svarūs. Mes vėlgi kalbam apie išimtinius atvejus, būtent pandemijų, epidemijų atvejus. Ir ne šiaip, kad kažkas tai išėjo pasivaikščioti, kuris sąmoningai, žinodamas, kad serga, išėjo, turėjo kontaktą ir užkrėtė vieną ar daugiau žmonių. Tai jeigu mano pozicija, kad tokiais atvejais užtenka pirštuku pamojuoti ir pasakyti, kaip negerai tu padarėjai, aš manau, kad mūsų visuomenė turi kitokį lūkestį, kad būtent tokiais išskirtiniais atvejais, kur yra sąmoningas veiksmas užkrečiant keletą, kelias dešimt, galbūt net keletą šimtų žmonių, kad toks asmuo tikrai būtų, na, jo elgesys įvertintas labai adekvačiai. Dabar diskusija yra dėl sankcijos dydžio ar 2 ar 3 metai, na, turbūt nesminis dalykas, kad ta bausmė būtų adekvati ir neišvengiama. Bet mes bandysime toliau šitą procesą padaryti, galbūt sekančiam Seimo posėdyje pavyks surinkti valdančiųjų ir jiems pritariančių Seimo narių, kurie masto iš tikrųjų panašiai arba turi panašius tikslus pakankamą kiekį, nes šitos įstatymo pataisos yra reikalingos ne tik tai šiai minutai, šiam momentui. Mes tikrai nesame garantuoti, ar bus antra banga, ar bus kita situacija panaši. Dėl to turėtume šiandien įstatymiškai susitvarkyti taip, kad nereikėtų po to, vat kaip šiuo metu jau vykdant pačiai pandemijai, keisti įstatymų ir koreguoti teisės normas. Tai aš tikiuosi to supratimo ir palaikymo. Ir galiausiai, matyt, Seimo nariam turėtų jų rinkėjai išsakyti lūkesčius, kokius jie turi. BNS Ignas Tiečiauskas ir matau, kad dar keli atsirado. Pabandysim greitosiomis atsakyti, bet Ignai, prašau vieną klausimą. Dėkui, premjerė, tiesiog norėjau dar pasitikslinti dėl tų ribojimų savaitgalinių. Tai kaip bus elgiamasi tais, na, pavieniais žmonėm, kurie vis dar grįžta keltai, sakykime, yra per sienas, taip pat neuždaryti punktai lėktuvais. Vienas yra, na, planuojama, lyg iš Dublino turėtų visą šeštadienį leistis. Tai ar jiems bus leista pasiekti, sakykime, jų tikslą, net jeigu tai nėra jų registracijos vieta? Tai ir tik tai dar norėjau pasitikslinti dėl paramos Ispanijai, Italijai. Tai vėl mano klausimas būtų, ar tai realiai ta parama padės šitoms šalims? Ar tai daugiau simbolinis žingsnis ir nu, ar jinai nėra pavėluota galbūt, nes buvo daug kritikos iš Italijos politikų, kad na, tos paramos nesulaukime iš Europos Sąjungos. Na, pirmiausia, dėl tų žmonių, kurie dar vis nori sugrįžti, tai tikrai galimybės yra minimalios, bet esant net ir to minimaliom galimybėm, jeigu atsiranda galimybė ar oro ar kitokiu būdu sugrįžti, be abejo, jie yra laukiami ir sugrįš į Lietuvą, o dėl judėjimo, taip, sugrįžus teks taikytis prie to režimo, kuris tuo metu bus įvestas, tai jeigu nėra gyvenamoji vieta, nevykstama į darbą ar į gyvenamą vietą, reikės pasilikti toje vietoje, kurie tiesiog į kurią pateksite, tai būtų ar oro uostas, ar jūrų uostas ir nejudėti. Kalbant apie paramą, tai manau, kad tai yra vis tiek reikšmingas dalykas, nes tai susijęs su tokiamis specifinėmis priemonėmis, aš nekalbu apie respiratorius, medicininę įrangą, tai yra tie komponentai, kurie reikalingi teikiant pagalbą
tų šalių gyventojams. Tai, kaip minėjau, nėra įspūdingas kiekis, bet šiandien, ką mes galime, tą darome. Ir tikrai darome tuo momentu, kada na, patys esame daugiau mažiau suvaldę situaciją su būtinų apsaugos priemonių tiekimu į šalį. Tai mes negalėjome suteikti kažkokios paramos, turbūt net ne piniginiai parama, kurią galėjome skirti, bet reikalinga įranga ir prekės, tos, kurios šiandien reikalingos tų šalių gyventojams. Tai mes tą tiesiog ir padarėme. O dėl pavėluoto ar nepavėluoto, tai matyt, sprendimai kokie yra, tokie yra. Vertins tos valstybės, kurio mes tą humanitarinę simbolinę paramą suteikim. Taip, kolegos, dabar jau tikrai du paskutiniai ir Stasys Gudavičius, Verslo žinios, prašau. Labą dieną. Ar nesibaiminate, premjerė, kad lietuviai gali pabandyti apeiti tą ribojimą penktadienį po darbų namuose, išvykę dar iki 8 valandos, pasiekę tikslą ir paskui matyti, kad lengvai galinti sugrįžti bet kurią dieną į savo gyvenamąją vietą. Ir antras trumpas klausimas, kaip bus su keleiviniais traukiniais? Dar ir dabar galima nusipirkti bilietus savaitgaliui, nuvykti pavyzdžiui į Kauną ir patikrinti, ant kiek gražus ir tvirti jų margučiai. Na, dėl baimių visokiausių, tai tikrai nesibaiminu, manau, kad dauguma gyventojų yra atsakingi ir elgsis atsakingai, o baimės turėtų būti kitur. Jeigu mes elgsimės kitai, bandysime apeiti tos ribojimus, tai gali būti taip, kad protrūkis epidemijos bus didelis ar vienam regione, galbūt visoje šalyje, tai tiesiog dėl to kentėsime visi ir turėsime gyventi ypatingo griežtumo sąlygimus, ko tikrai nesinori ir nemanau, kad reikia daryti. Lygiai tas pats ir su visų kitų transportų, ar tai liečia individualų transportą, nereikėtų judėti į kitas savivaldybės, aš galbūt neakcentavau, mes tikrai nedarom jokių ribojimų dėl prekių judėjimo, krovininių automobilių judėjimo, bet žmonėms tiesiog venkime tų išvykų, kurios tikrai nėra reikalingos, nėra būtinos. O kas nori apeiti, bet kokiu atveju, visą laiką suras būdų, metodų, keliukų, šunkelių, kur pravažiuoti, apeiti, apgauti. Bet čia jau yra mūsų pilietinis visuomenės požymis, tokiu atveju reikėtų tikrai nebijoti ir pasidalinti savo įtarimais su policijos pareigūnais. Ir paskutinis, Asta Dudurytė, LNK, prašau. Premjerė, dar vienas klausimas apie sušvelninimo sąlygas verslui. Sakykit, ar sodinukų sėklų prekyba čia ir yra visas verslo atstovų pasiūlymas? Ar yra kažkoks tų pasiūlymų paketas, kurį gal jau svarstėte ar dar svarstysite ir na, kam dar tų sušvelninimų reikėtų tikėtis? Ačiū. Tikrai ne, čia nieko neturi bendro sodinukai augalai trašo su švelninimu. Kaip jau minėjau, mes turime paketą, turime iš asociacijų, iš atskirų subjektų teikimus, ką norėtų atlaisvinti, kokiam sąlygom atlaisvinti. Šitas sprendimas yra susijęs su tuo, kad na, dabar tas metas, kada reikia sodinti, trešti, sėti ir dėl to tas palengvinimas yra įvedamas dar iki Velykų. Visa kita, kaip minėjo, tai nieko bendro neturi su tuo palengvinimu. Nesupraskime tai, kad šitas sprendimas yra palengvinimas ir taškas padėtas. Ne, tikrai ne. Dėkui, premjerė, dėkui žurnalistams. Žurnalistų prašyčiau dar nepabėgti, nes dabar turėsite galimybę pabendrauti su vidaus reikalų ministre ir policijos generaliniu komisaru ir mane pavaduos mano kolega Giedrius Truplys. Taip, kolegos, tuoj vidaus reikalų ministrė ir policijos generalinis komisaras užims vietas prie mikrofonų. Tai prašau, ministrė, apie priimtus sprendimus šios dienos. Labą dieną, plačiai labai pristatė premjeras, mes galbūt konkrečiau apie mūsų pareigūnų, policijos departamento ir kitų talkinančių pareigūnų akciją, viešo judėjimo, kontrolę mūsų viešoje aplinkoje karantino sąlygomis. Tai iš tiesų penktadienio vakarą prasidės intensyvesnis patruliavimas, bendradarbiaujant su savivaldybėmis, dalis kelių bus ženklais stabdomas eismas, kitose sutiksite patrulius. Tie žmonės, kurie vyksta į darbą arba turi dokumentus patvirtinančius, kad turi kitur nuosavybę ir tik su savo šeima vyksta į tam tikrą objektą, tikrai bus praleidžiami, bet bendras karantino sąlygų laikymasis, savizoliacijos laikymasis,
bus kontroliuojamas pakankamai griežtai. Tai reiškia, kad policijos departamentas turi duomenys apie asmenys, kuriems paskirta privaloma saviizoliacija. Jeigu tokie asmenys sugalvotų Velykų savaitgalį keliauti, jie tikrai turės grįžti atgal į savo saviizoliacijos vietą. Taip pat būriuotis viešose erdvėse yra draudžiama, yra tokia karantino sąlyga, bus kontroliuojamos ir viešosios erdvės, kas vyko ir praeitą savaitgalį. Deja, mūsų apeliavimas į visuomenę ir mūsų prašymas maksimaliai likti namuose, ne visa šeima galbūt pasirinkti poromis, po kelis, išeiti į gamtą, ne visada to laikomasi, dėl to labai prašome, kaip minėjo premjeras. Ši savaitė yra tikrai labai svarbi, turint mokslininkų rodiklius, kurie mus įkvepia, kad karantiną galime nugalėti greičiau, ir nuo mūsų su jumis elgesio, nuo mūsų sąmoningumo priklausys, kaip greitai mes galėsime ir kaip sėkmingai galėsime išeiti iš sudėtingų, visiems sudėtingų karantinų sąlygomis. Policijos labai pasitelkiama daug, 3000 policininkų dirbs šį savaitgalį, 300 patrulių postų bus įrengta bendradarbiaujant su savivaldybėmis. Taip pat savivaldybės jau pirmadienį informuotas, kad tokia akcija, judėjimo patikrinimo akcija karantino sąlygomis vyks visoje Lietuvoje. Su jie bendradarbiauja su policijos komisariatais esančiais savivaldybėse ir nustato tas vietas, kurios bus uždaromos ženklais tam tikri keliai ir važiavimai, o kur bus įrengiami postai. Noriu dar kartą pasakyti, kad akcija prasidės nuo penktadienio 20 valandos ir truks pagal nutarimo nustatytus reikalavimus. Todėl prašome, jeigu norite aplankyti savo šeimos narius, nuvežti jiems ar maisto produktų, ypač senyvo amžiaus žmonėms, padarykite tai šiom dienom ir tikrai neužeikite, nors kaip bebūtumėt pasiilgę savo tevelių ar savo artimųjų, bet palikite lauknešėlį ir velykinius sveikinimus iš toli arba pamojuokite per langą. Šios velykos yra kitokios, jos bus kitokios, reikia susitaikyti ir savo gražių tradicijų mes šį kartą negalime puoselėti, reikia pasikliauti mokslininkų, gydytojų, vyriausybės nustatytomis naujomis Velykų šventimo sąlygomis, kurios tikimės, kad bus tik šiais metais ir tik per šias Velykas. Ir sėkmingai įvykdysime į tą situaciją kartu su jumis, gerbiami piliečiai, mes išgyvensime. Ir taip pat noriu, naudodamasi progą, pasakyti, kad policija maksimaliai išnaudoja savo pajėgas, bet taip pat visos tarnybos vidaus sistemos talkina ir viešo saugumo tarnyba, ir valstybinės sienos apsaugos tarnyba, priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo tarnyba, ir netgi FNTT pareigūnai. Pasitelkiama karo policijos ekipažai, tai nereiškia, kad kariškiai yra gatvėse, nors ir taip žinote, kad jeigu yra ieškomas žmogus ir ta akcija yra svarbi, tai visada talkina mūsų kariuomenė, mūsų kareiviai. Tai ir dabar pagal galiojančius įstatymus mes telkiame pajėgas, kad jį įvyktų akcija, kaip įmanoma, sklandžiai. Ir noriu taip pat prašyti vis dėlto pareigūnams, tai taip pat Velykos, tai taip pat šventė, taip pat atsakingas darbas, kuris tęsiasi jau ne vieną savaitę. Būkime pakantus, supraskime, policija tikrai maksimaliai stengsis įspėti ir laikykime tų reikalavimų, tų nurodymų. Neprieštaraukime, nes visi kartu sutariant tą situaciją galime šventiniu laikotarpiu spręsti taip, kaip turėtų būti susitelkus visai visuomeniai. Aš noriu pasakyti dar, kad ir techninės priemonės policija pasitelkė, kad žmonės žinotų, kad jeigu pasirinks, kaip čia premjeras minėjo, pagudravimus, pavažiavimus kitais keliais, yra
į stebėjimo taip pat automatinė valstybinių numerių nustatymo sistema miestuose ir taip pat pagdas vykdo dronais stebėsina dėl žolės deginimo, kartu jie turi ir kitas funkcijas susijusios su šito savaitgaliu, būtent su bendru stebėjimu. Tai manytume, kad aiškiai mes išdėstame savo sąlygas, kad likti namuose, jeigu keliaujate, tai deleguoti šeimos narį, nuvežti lauknešėlį, aplankyti, bet maksimaliai likti namuose ir kartu įveikti karantiną. Apie visas subtilybės papasakos daugiau ir mūsų generalinis komisaras Renatas Požėl. Labą dieną. Tai man belieka tik papildyti. Iš tikrųjų, ministras pirmininkas ir ministrė labai išsamei pristatė, kaip mes dirbsime, kaip kokiam režime bus visa mūsų valstybė. Tai aš iš tikrųjų patikslinu, jog tikrai policija šį savaitgalį pasitiks maksimaliomis pajėgomis ir čia tie skaičiai buvo įvardinti. Ir tikrai nuo savęs noriu padėkoti vidaus reikalų sistemos institucijom, kurios irgi suteiks mums pagalbą. Noriu padėkoti kariuomenės vadui, kuris pažadėjo dvigubus pajėgumus. Ir čia kalbame apie karo policijos pajėgumus. Taipogi noriu padėkoti Šaulių sąjungos vadovui, su kuriuo irgi šią savaitę kalbėjomės ir aš asmeniškai paprašiau maksimalių pajėgumų, kurie mums ateitų į pagalbą, kas buvo pažadėta. Lygiai taip pat tikimės pagalbos iš policijos ir kitų vidaus reikalų sistemos veteranų, kurie savo informaciją galėtų irgi mums padėti užkardinti pažeidimus bei policijos remėjų. Tai iš tikrųjų policija ir kitos tarnybos, kurios dirbs kartu su mumis, veiks viešomis priemonėmis, tai yra patikros postai, tai yra viešas patruliavimas, viešųjų erdvių stebėsena, tai yra reagavimas į piliečių pranešimus apie įvairius įvykius. Na, lygiai taip pat bus taikomos ir tam tikros policijos turimos technologinės priemonės, kurios iš esmės yra nematomos, tačiau kurios tikrai kasdieninėje veikloje ir šį savaitgalį bus mum pagalbininkas identifikuoti galimus pažeidimus. Na, mūsų prioritetas tai yra vadinamieji izoliaciniai pažeidimai, tai yra asmenys, kurie privalo būti savo hospitalizacijos vietoje arba izoliacijos vietoje. Tai šioje vietoje su šia asmenų grupė tikrai jokių kompromisų nebus, tie asmenys puikiai žino savo pareigas ir tikrai policija disponuoja daugia tūkstantiniais duomenimis apie minėtus asmenys ir visą informaciją. Na, neka mažesnė funkcija ir neka mažesnis uždavinys, tai yra kitų karantininių pažeidimų prevencija ir užkardinimas, tai tokių kaip draudimas palikti savivaldybių nustatytas vietas ir na, tie asmenys, kurie iš esmės atitiks ar atitinka vyriausybės nutarime numatytas išimtis, tai jie turėtų pasirūpinti atitinkamais dokumentais tam, kad reikalo esant policijos pareigūnų jie galėtų pateikti ir tokiu būdu patikra bus greitesnė. Na, tie asmenys, kurie tokių dokumentų neturės su savimi ar negalės pateikti, šituo asmenų atžvilgiu patikra natūralu užsitęs, nes mums reikės panaudoti savo turimės duomenų bazėmis, kitus būdus patikrinti informaciją. Na, vėlgi, aš netmetu, kad bus ir tokių situacijų, kai policijos pareigūnai tiesiog patikės mūsų piliečių pasakymais, patikinimais, tačiau kiekvienu atveju mūsų piliečiai gaus tokį priminimą, kad policija pasilieka savo teisę tikrinti informaciją vėliau ir jeigu bus nustatytas, kaip ir ministras pirmininkas sakė, melavimo epizodas, netiesos sakymas, tai vėlgi natūralu, kad policija šioje vietoje taikys jau griežtas poveikio priemonės. Dar kartą noriu kreiptis visus Lietuvos gyventojus, patikindamas, kad Lietuvos policijos ir kitų mūsų partnerių, kurie dirbs kartu su mumis, tikslas tikrai nėra protokolai, tikrai nėra nubaudimai, nors dėja šiai dienai mes jų jau turime šimtus.
Todėl tikiu, kad esame ne tik klausomi, bet ir išgirsti. Na, savo ruoštų dar policija pasilieka savo teisę platinti, išplatinti artimiausiomis dienomis tam tikras aktualias informacijas Lietuvos piliečiams dėl konkrečių draudimų, jų kontrolės ir turbūt tam tikros rekomendacijos ir patarimai taipogi iš mūsų bus ištransliuoti. Tai galbūt tiek tokios informacijos bendros ir jeigu yra klausimų, mes pasirengę atsakyti turbūt. Dėkoju ministrui ir generaliniam komisarui. Dabar matau nemažai klausimų, tai pradėkime nuo BNS. Ignai, prašau. Jūs pasakykite, kam užduodate klausimą, gerai? Kaip sakot? Pasakykite, kam užduodate klausimą ir tada užduokite. Gerai, generaliniam komisarui policijos. Tai galbūt gal galite detalizuoti šiek tiek, kokias tos griežtos poveikio priemonės bus gyventojams, kurie galbūt meluoja apie tą savo gyvenimą vietą ir meluoja apie tą savo veikimo tikslą. Ir kitas dalykas, šiek tiek užsiminta buvo ir premjero, nežinau, ar kiti minėjo, tiesiog nespėjom pastebėti, ar apie kitas, sakykime, priemonės, tai yra filmavimo kameros tam tikros, ar ne, viešose vietose, ar jos irgi bus naudojamos. Ir dar vienas dalykas galbūt, kaip bus elgiamasi tais individualiais atvejais, kai, sakykim, žmogus registracijos vieta yra vienoje savivaldybėje, tačiau jis, sakykim, gyvena kitoje, arba jau šeima yra tuo metu kitoje, ar bus tokiais atvejais leidžiama, su tomis šeimomis susijungti, su kuriomis kiekvieną dieną tas žmogus būna tiesiog. Ačiū už gausą klausimų. Pabandysiu pradėti atsakyti, tai tikrai, kaip minėjau, ir kaip ministras pirmininkas minėjo, kad protokolų rašymas, baudų rašymas, tai yra kraštutinė priemonė. Ir aš labai norėčiau, kad iš tikrųjų policija per savaitgalį nesurašytų nei vieno protokolo, bet tai padarytų dėl objektyvių priežasčių. Ne dėl to, kad nenori, negali, nemoka, tačiau dėl objektyvių priežasčių, kad tokių situacijų net nebūtų. Jeigu, kaip minėjau, susidursime su tokiais atvejais, kai yra mumeluojama, kai yra pažeidimai susiję su hospitalizavimo, su izoliaciniais pažeidimais, tai tiesiog didelio pasirinkimo mes neturėsime, yra įsigaliojusios pataisos, tai kaip minimum bauda 250 eurų, jeigu tai pirmas tokio pobūdžio pažeidimas, jeigu tai jau nebe pirmas tokio pobūdžio pažeidimas, bauda iš karto nuo 500 berods iki 1500. Tai tokios yra tos griežtos priemonės. Toliau dar priminkite klausimo dalis. Ignai, gal galėtumėt pakartoti keletą savo klausimų? Taip, tiesiog aš ir pats jau dabar neprisimenu, buvo daug tų klausimų, bet tų atvejų, sakau, kai bus individualių, kai šeima yra, sakykime, gyvena savivaldybė, kur nėra registruota, ar ne, žmogus vyksta neįregistruota tą savo vietą gyvenamąją, bet jis neturi kaip kitaip tariant įrodyti. Tikrai policija elgsi žmogiškai, supratingai ir tikrai įsiklausys į situacijas ir kiekvienu atveju tikrai priminės kiekvienus sprendimus, jeigu kils kažkokių neiškumų, policija turės galimybę konsultuotis, bus tam tikri telefonai, tam tikri asmenys, kurie suteiks galimas konsultacijas. Ir aš manau, kad jeigu mes vieni kitiems kelyje ar kontrolės punkte būsim atviri, jeigu vienas kitam šipsosimės, dėja turbūt šipsenų nepamatysime per kaukės, tačiau jeigu jausime gerą noriškumą, norą bendrauti, tai iš tikrųjų individualiai visas problemas ir visus klausimus mes išspręsime. Ačiū. Dabar klausia 15 minučių, ruošiasi Reuters. Roberta, prašau. Labadiena visiems. Aš gal porą klausimų turėčiau. Pirmiausia, vėl dėl tų praktinių momentų. Tarkime, galima bus leidžiama palikti savo gyvenamą savivaldybės teritoriją ir įvažiuoti į kitos, pavyzdžiui, laidotuvio atveju lankant sunkų ligonį. Tai praktiškai kaip žmogui įrodyti, kuris vyksta, minėjot, kad gal policininkai pasitikės žodžiu žmogaus, bet gal ne. Tai ar čia reikia mirties liudijimo kopiją turėti, ar